Taip, ramu, neklausau. Šiandien turėjot būt baigęs knygą. Ne, dar nebaigiau. Tai baik, nes sutartis su leidėju buvo pasirašyta. Daryk, ką nori, mane irgi laikas spaudžia. Numarink pagrindinį veikėją ir bus viskas. Nesąmonė. Visi taip knygas ir baigia, neturėdami fantazijos. Tai tau reikia pinigų ar ne? Taip, bet aš jo nežudysiu. Norėsiu sutikti? Taip. Girdėjau, kaip kalbėjai su leidėja. Kalbėjau. Nedrįs. Nu ką man daryti? Čiagi tu rašytojas, tu turi sugalvoti. Aš tavo personažas. Bet nedrįs. Nedrįs. Labas, Ramonė. Sveikas, Kilgorai. Tai vis tik šiandien darbą baigsiu, jau. Gerai, kai baigsiu, susiskambinu. Gerai.
vadinasi, čia turėjau kabėti aš. Šūdas.